Tai galvoju, tokie sudėtingais laikais, ką jums pasakyti, kaip jūs čia palinksminti. Galvoju, pasako, jums paseksiu ir einu namo. Toli, dykumos pakrašty, tiesiog gyvena ūkininkas ir po galais vieną dieną į gilų išdžiūvusi šulinį krito jo asilas. Bliauna asilas tam šulinį, tas ūkininkas vargšas vaikšto aplinkui, nei ką daryti, susikvietė kaimynus, bando traukti, ką, tu šulinys gilus, siauras, asilas sunkus, niekaip. Ir priėmė tokį, žiaurų, bet skaudų sprendimą, kad sako, panašu, kad teks užkasti. O, tu vargė. Tai ką, tai suskaudama širdim, paėmė kastuvus, pradėjo kasti į tą šulinį, kur tas asilas. Vargšas asiliukas persigando, žemė pradėjo birėti ant viršaus, jau galvoja viskas paskutinioji, bet tiesiog staiga suprato, kad, palauk, čia pasirodo gerieji žmonės man atėjo į pagalbą, nes jisai tas žemės nusipurto, biški patripė ir sprindi aukščiau. Ir taip aukščiau, patrypdamas aukščiau, iš tos laimės nustojo bliauti. Tie ūkininkai jau su liūdėsiu, užduso vargšas asiliukas ir kasa toliau. Ir kokiam jie buvo šokę, kai darbo įkarštį pasižiūri, o tas asilas tiesiog lipo ir paviršiui. Ir jie žiūri, akis išsproginė, o asilas iškilmingai perlipo per kraštą ir nuėjo. Kodėl aš jums pasakoju šitą pasaką? Man atrodo, kad šiandien ypatingai svarbu. Nepasiduok. Kad ir kas be atsitiktų. Niekada nepasiduok. Ir jeigu tu nori, kad tavo svajonės kada nors išsipildytų, tai turi tapti tavo gyvenimo pozicija. Niekada nepasiduok. Ką reiškia nepasiduoti? Tai reiškia... Ką reiškia pasiduoti? Bus paprasčiau. Pasiduoti reiškia, kada tu apsisprendi, pradedi kovą, bet kai tau tampa sunku, tu išsigąsti ir tiesiog pabėgi iš mūšio lauko. Norit pavyzdį? Jūs nusprendėt biški pataupyti pinigų, nes turit sunkumų, galbūt turit skolų. Ir tiesiog susijėmėt į rankas, dedat litas prie lito, bet kai tau tapo sunku, tu staiga pats nesupranti, kas tau pasidarė, nuėjai ir nusipirkai naujausią iPhone'ą. Ir tiesiog kitą dieną vaikštai kaip durnas ir tu supranti, kad tu elementariai tiesiog pralaimėjai. Aišku, draugiai sakai, kad, žinok, aš prieš tai Samsungą turėjau, bet žinai, ten internetas blogai traukė, ir tu tiesiog ką darai, tiesiog bandai save įtikinti ir lauki, kol draugė patvirtins, kad taip, Samsungas blogai, tik iPhone'as. Va taip atrodo, kada pasiduodi. Ką žinau, jūs šeimoje turit problemų. Ir su vyru sutarėt, kad klausyk, kad ir kas bebūtų, davai sutarkim, kad, kai tik pradėsim pyktis, nepaleiskim vadžių. Nepaleiskim tų emocijų, žinai, kada pradeda lietis iš širdies, bjauriausi žodžiai. Sukirtot su vyru rankom, gerai, viskas tvarkai, bandom. Ir kai tik tai kyla tokia įtampa vėl eilinį kartą, ir kai tik tai tampa sunku būtent išlaikyti tą besiveržinti, tą bjaurų jausmą, tu staiga, kai tau sunku išsigąsti ir grįžti atgal į savo komforto zoną, kur esi įpratęs, o įpratęs esi, tu erodė, tu sugriovei man gyvenimą. Kai tapo sunku tiesiog kovoti su savim, tu pasidavei. Ir tiesiog visą tai, ką jūs buvot gražiai suplanavę, visą tiesiog nubirėjo vėl atgal, nuo kurio buvot ir pradėję. Tai nepasidavimas atvirkščiai. Tu pradedi kovą, taip tau vėl eilinį kartą tikrai yra sunku. Ir tu tikrai išsigąsti to sunkumo. Bet supranti, kad šį kartą negaliu bėgti.
ir tu nusprendi, po galais, aš juk pasiryžau, nepasiduosiu. Ir tu iškovoji kovą iki galo. Norit nepasidavimo pavyzdžių? 1000 kartų jūs sakėt, velnio, pasisiuskit, darykit patys, viskas, metu. Nesakėt, savo širdį taip sakėt. Bet šiandien esat čia. 1000 kartų širdį sakėt, viskas, metu, daugiau nebegaliu. 500 kartų jūs grasinot, kad tai padarysit. Ir esat vis tiek čia. Ačiū Dievui. Tai ar nori pamatyti, kaip atrodo niekada nepasiduok pavyzdys? Pažiūrėk į savo kaimyną iš dešinės. Va taip atrodo, realybėj. Niekada nepasiduok. Ar aišku? Audringi plojimai kaimynų iš dešinės. Juhu! Tie, kas neturit kaimyno iš dešinės, Ana, pažiūrėk į mane. Plojimai man. Aš todėl sakau, jeigu tu nepabėgsi iš mūšio lauko, va tiesiog vidury kovos, tu laimėsi. Kodėl? Todėl, kad mes tikinti žmonės, mes turim, tiesiog unikalią situaciją. Jeigu Kristus yra su tavim, jeigu su tavim yra Kristus, neįmanoma, kad po kovos tu atsidurtum pralaimėjusi pusėje. Neįmanoma. Tai aš todėl ir sakau, jeigu tu esi tikintis, tada tu esi unikalioj situacijoje. Tu sakai, aš su Viešpačiu kartu išstovėsiu. Tai jūs aišku sakysit, kad čia lengva ant scenos atsistojus pariekauti. Vat aš kai guliu lovoj, tai irgi galvoju, viskas, jau šiandien būsiu šventas, ar ne? Bet tai tik nuleidžiu kojas nuo lovos, iškart prasideda išbandymai. Gal jis kur tą tapkę nuspyriau? Va ir prašau. Tai gyvenimas nepaklos raudono kilimo, nes tu sugalvoji kažką keisti. Ir žiūrėkit, mes mėgstam, kad būtų greitai. Nes bijom, kad jeigu lėtai, mes nedaisim iki galo. Žiūrėkit, nori išmokti anglų kalbą? Ir tu klausi, o galima per 1 dieną? Ne. O per 3? O per mėnesį? Irgi ne. Gerai, o per 3 mėnesius galima išmokti anglų kalbą? Ne. Ai, tai nereikia tada. Žiūrėkit, ir su mūsų gyvenimu irgi panašiai. Tu stūmei save į kažkokią problemą 15 metų ir esi pasipiktinęs, kai Dievas tavęs per 1,5 dienos iš tos problemos neištraukė. Tu ką žinau, 20 metų stūmei save į problemą ir kai Dievas tave per 2 dienas iš tos problemos neištraukė, tu sakai, Dievas neišklausė mano maldų. A ne? Taigi, tai dabar, kad nebūtų teorinis kalbėjimas, tvarkoj, tai taip gražiai skamba, niekada nepasiduoti. Tvarkoj, tai ką daryti, kad nepasiduoti? Vienintelė jėga, kuri yra stipresnė už baimę, tai yra viltis. Ir aš noriu jums vieną vietą iš Senojo testamento paskaityti. Zacharijo knyga, 9 skyrius, 12 eilutė. Aš kažkada prieš daug metų atradau šitą vietą ir vis laiks nuo laiko, kai man reikia niekada nepasiduoti, aš šitą vietą prisimenu. Lietuviškas vertimas, įdomiai skamba, bet paklausykit. Ten parašyta taip. Zacharijo knyga, 9 skyrius, 12 eilutė. Sako, grįžkite į savo tvirtovę, o kaliniai nepraradę vilties. Šiandien aš pareiškiu, kad jums gražinsiu 2. 2 Dievas sako, aš jums gražinsiu už visą patirtą vargą. O, man patinka. Ir čia ne viena vieta, kur Dievas sako, va, už tas kančias, kur tu kovojai dėl gėrio, tu aukojai save, nebijok, aš tau gražinsiu 2. Tai ne vienintelė vieta. Ir pasižymėkite, nematau, kad pasižymėtumėt.
Tai yra Zacharijo knygos 9 skyriaus 12 eilutė. Bet šitoj vietoj ne tai yra įdomiausia. Įdomiausia yra va tai, kas pasakyta prieš tai. Sako, grįžkite iš tremties, iš nelaisvės. Grįžkite atgal į savo gimtąją tvirtovę. Jūs, lietuviškas vertinys sako, jūs kaliniai nepraradę vilties. Ir aš va taip galvojau, kažkaip keistai kalba, kaliniai, nepraradę vilties. Ir galvoju, o kaip iš tikrųjų kitose vertimuose? Pasižiūriu lotyniškai, pasižiūriu angliškai, ir žinot, kas ten parašyta? Grįžkit atgal į savo tvirtovę, jūs vilties kaliniai. Jūs vilties kaliniai. Tai ar suprantat, ką reiškia būti kaliniu? Tai reiškia, tu esi užrakintas. Tai reiškia, kad ir norėtum, tu negali išeiti. Ir pamenat, ką aš sakiau? Niekada nepasiduok. Tai va, šita rašto vieta mums tiesiog padiktuoja principą. Aš suprantu, kad tie žodžiai skamba labai gražiai. Niekada nepasiduok. Bet Dievo žodis sako, tai nėra tušti žodžiai. Ir va šita rašto vieta mums padiktuoja principą, kad tu turi stovėti ant vilties pamato. Jeigu nori iš tikrųjų laimėti mūšį, jeigu nori laimėti gyvenimą, tu turi stovėti ant vilties pamato. Ir pagrindas tam yra ta vieta, kur ką tik jūs pasižymėjot. Zacharijo knygos 9 skyriaus 12 eilutė. Ir aš ką noriu pasakyti, ir tu esi ne šiaip, o vilties kalinys. Tu esi užrakintas viltyje. Ir kad ir kas beatsitiktų, ar gaisras, ar potvinis, tu negali išeiti iš ten. Tu negali išeiti iš vilties, nes esi tiesiog kalinys. Vat daugmaž tokią turėtumėm mes filosofiją turėti, ypatingai kada mes pasiduodami tą tarnystę, tokią kaip jūsų tarnystė, kuri iš tikrųjų dažnai yra tiesiog nedėkinga. Tai dabar, viltis yra viena iš 3 dieviškų dorybių. Kas tai yra? Tai yra vidinė nuostata. Tai yra vidinė nuostata, kada mes tikimės. Mes tikimės iš Dievo. Mes tikimės iš Dievo ir laukiame. Pavyzdžiui, laukiame dangaus karalystės. Kad mano kelionė, jinai nesibaigs va ten kažkur arimuose. Aš tikiuosi, tai reiškia, aš turiu viltį, kad aš prieisiu prie dangaus karalystės vartų, pabelsiu tenai ir atidarys man vartus ir sakys, žemės piligrimė, a tu žinai, kiek laiko mes tavęs laukiam? Užeik pagaliau. Va tai yra tas lūkestis, va tai yra ta viltis. Taigi, iš tikrųjų, mes taip pat tikimės, laukiam, kad išsipildys Kristaus pažadai. Tai kitaip tariant, mes viltyje turime gėrio lūkestį. Tai dabar jūs sakysit vėl, kad, čia gražiai pasakyta būti vilties kaliniu. O tai kaip tuo kaliniu būti? Tvarkoj. Yra daug dalykų, kuriuos mes privalom padaryti patys. Tai kalbant apie viltį, apie tą, aš netgi sakyčiau, poziciją. Supraskit, tavo gyvenimo pozicija. Niekada nepasiduok. Pozicija tai reiškia, aš užsiėmiau poziciją ir nublemba, jūs manęs nepajudinsit. Ir ta gyvenimo pozicija ir yra, aš ne šiaip stiprus žmogus. Aš esu stiprus viešpatį. Ir aš stoviu ant vilties pamato. Ir dabar jūs manęs tikrai nepajudinsit. Ir tai turėtų būti tiesiog pozicija. Tvarkoj. Taigi, kaip būti to vilties kaliniu, kaip susidaryti, susidėlioti tokią gyvenimo poziciją. Taigi, pirma, užsiimk gyvenime tokią poziciją, kuri leistų Dievui veikti. Šito niekada nepamirškit. Tu privalai užsiimti tokią gyvenimo poziciją, kuri netrukdytų Dievui, bet leistų Dievui veikti tavo gyvenime.
Ką aš turiu minty? Dievas neveikia esant netikėjimui. Prisiminkit, kiek kartų Jėzus sakė, tavo tikėjimas išgelbėjo tave, tavo tikėjimas išgydė tave. Dar geriau, tiesiog kiekvienam iš jūsų parašyta rašto vieta, Jėzus sako, jeigu jūs turėtumėte tikėjimą, bent va tiek, jūs pasakytumėt va šitam kalnui, va šitai problemai, kuris stovi tiesiai ant tavo tako, po galais, aš tau įsakau, iš mano kelio pasitrauk ir persikelk ten, Jėzus sako, tas kalnas po galais taip ir padarytų. Bet Dievas neveikia ten, kur yra netikėjimas. Toliau. Dievas neveikia ten, kur yra savigaila. Va, tu tiesiog savęs gailėsi, aš esu mukas vardu. Kodėl? Todėl, kad tu matai tik po kojom. Tu matai tik po kojom, va savo po kojom žiūri, nieko čia gero šitoj purvyniai. Ir tu tiesiog nematai, kad Dievas stovi tiesiai priešais tave. Visas dovanas, kurias yra paruošęs, jis laiko va šitaip ištiesęs, bet tu įsmeigęs į žemę savo akis ir matai ten tik purvą. Aš esu va tik tai purvas, to purvo tik ir vertas. Ir Dievas, kad ir norėtų, jis gerbė tavo laisvę. Ir tiesiog kantriai, nežinau kiek metų, laukia, kol tu po galais nustosi savęs gailėti. Kol tu iš to purvo pakelsi akis ir pažiūrėsi tiesiai Dievui į akis. Ir va Dievas tol, kol yra savigaila, tol, kol tu save griauži ir savęs gailės, jis tiesiog negali nieko daryti tavo gyvenime. Toliau. Dievas neveikia, kai tu neprisijimi atsakomybės už savo gyvenimą. Tai reiškia, Dievas neveikia ten, kur visi kalti. Va dėl tavo bėdų arba žmonės kalti, arba aplinkybės kaltos, arba covidas kaltas, nežinau dar kas kaltas. Kodėl? Todėl, kad Dievas tau duoda, bet tu rankas laikai va šitaip, sakai, ne, už mano gyvenimą ne aš esu atsakingas. Už mano gyvenimą atsakingos aplinkybės. Vyskupas šitas atsakingas už mano gyvenimą. Gerai, kad nematė. Ar suprantat? Ir kai tu po galais ištiestą Dievo dovaną laikai va šitaip rankas, Dievas tiesiog, kiek galima. Ir va šitokia poza stovi priešais tave ir laukia. Ir negali Dievas veikti. Lygiai taip pat Dievas neveikia esant tinginystį. Tu sakai, Dieve, gerai, padėk ten ant virtuvėje, ant spintelės. Gerai. Nes aš dabar biški nepaslenku. Ir Dievas sako, girdi, aš iš Latvijos važiavau. Dievas neveikia esant pasyviai pozicijai. Dievas neveikia esant va tokiai pozicijai, kur tu guli ant sofkės ir tave neša srovė. Va tavo sofkė neša srovė. Esant pasyviai pozicijai irgi, Dievas, jis, kas kaip durnas turi bėgti paskui tave krantu, kol tave neša ta upė. Ar suprantat? Tai aš noriu pasakyti, jeigu tu nori, kad viltis iš tikrųjų būtų tavo gyvenimo pamatas, jeigu tu nori, kad iš tikrųjų užsimtum tokią tvirtą poziciją, kur manęs neišmušit iš vėžių, aš jums sakau, pirmą, ką turit išmokti, užimk tokią poziciją, kuri netrukdytų Dievui, bet padėtų Dievui veikti. Netgi nepadėtų, užtenka, kad leistų Dievui veikti. Kodėl? Aš visą šitą sąrašą išvardinau? Todėl, kad po galais visą tai užtrenkė Dievui duris. Visą tai užtrenkė Dievui duris į tavo gyvenimą. Tai Dievas atvirkščiai. Dievas veikia ten, kur yra tikėjimas. Bet dabar išgirskit, ką aš jums noriu pasakyti. Dievas veikia ten, kur yra tikėjimas, bet tikėjimui duris atidaro viltis. Prisiminkit apreiškimas Jonui, 3 skyriaus 20 eilutė. Jėzus sako taip, aš stoviu prie durų ir beldžiu. Kas išgirs mano beldimą ir atvers duris, aš užeisiu
ir mes vakarieniausim kartu. Aš manau, jūs atmintinai žinot šitą vietą. Apreiškimas Jonui 3 skyriaus 20 eilutė. Kodėl aš sakau, kad duris atidaro viltis? Todėl, kad tu girdi beldimą ir galvoji, hei, greičiausiai čia beldžia Viešpats. Ir tu turi tą viltį, kad ten ne kokie žulikai stovi už durų, o Viešpats. Ir tu iš tikrųjų eini prie tų durų ir va būtent va tas lūkestis, va ta viltis, jinai nuspaudžia klemką, tu pradarai duris ir akurat, taip ir yra. Ir aš sakau, Viešpats veikia ten, kur yra tikėjimas. Ir kai tavo viltis atidaro va šitas duris, va tada Viešpats stovi su va tokia didelė dėžė, perrišta raudonų kaspinų ir ten užrašyta ant tos dėžės tikėjimas. Ir tu atidarai duris ir Jėzus sako, te. Dievas veikia ten, kur yra tikėjimas. Tai nėra tokių situacijų, kad Dievui būtų per daug. Nėra tokių situacijų, kad Dievui būtų ne pagal jėgas. Ir kada tu sėdi su Jėzum prie stalo, va būtent tada realizuojasi tavo viltis, nes Jisai pamažu keičia tai, kas turi būti pakeista tavo gyvenime. Va ta viltis, jinai tampa tikra realybė. Nes tu sėdi su Jėzum prie stalo, tu vakarieniauji. Ir jūs kartu va šitaip tiesiog apie nieką su Jėzum kalbatės. Ir tu net neįtari, kaip Jėzus keičia visą tai, kas turi būti pakeista tavo gyvenime. Tai jeigu mes įsikimbame, laikomės ir nepaleidžiame, tai aš dar kartą sakau, neįmanoma, kad tu stovėtum pralaimėtojų pusėje. Ir man patinka, kad jūs esat vilties žmonės. Kodėl aš taip sakau? Todėl, kad šiandien tu esi čia. Jeigu nebūtų tavy vilties, patikėk, tu sėdėtum ne valdovų rūmuose. Tu sėdėtum namie ir visi durniai. Ir aš dar kartą sakau, man patinka, kad tu esi vilties žmogus. Ar ne taip? Ar ne taip? Todėl pirmiausia, ką turi išmokti ir tiesiog sąmoningai pats savo turi pasakyti. Užimk tokią poziciją gyvenime, kuri leistų Dievui veikti. Tai čia pirma. Antra. Atnaujink savo išorinę išraišką. Prisiminkit, ką sako Jėzus. Lūpos kalba tai, ko pertekusi širdis. Ir kai Jėzus mirė už mus ant kryžiaus ir prisikėlė, Jis norėjo tave atnaujinti visą, norėjo atnaujinti ne tik tavo sielą, ne tik tavo dvasinę pusę. Jis tave visą žmogų, visą tave kaip asmenybę norėjo atnaujinti. Va todėl diskutuodamas su Nikodemu, prisiminkit, Jono Evangelija 3 skyrius, Jėzus sako taip, jeigu jūs atgimsit iš aukštybės, jūs galėsit regėti Dievo karalystę. Jeigu jūs atgimsit. Ir mes dažniausiai ką darom? Jūs esat matę ir vis dar populiaru, kad krikščionis ant mašinos užsiklijuoja žuvytę, kaip Jėzaus ženklą, ar ne? Bet aš jums pasakysiu taip, kad kai tas su žuvytė ant bagažniko praveria burną, tai visos žuvis staigiai dingsta. Nes kalba to žmogaus, žinok, nieko bendro su Jėzumi neturi. Kodėl aš taip sakau? Išorinė išraiška taip pat turi atgimti, ne tik tavo siela. O tai reiškia, turi atgimti tavo santykis, va būtent, su tuo realiu pasauliu, kuriame tu gyveni. Ir labiausiai mūsų, va tą vidinį žmogų ir, kaip sakiau, pozicija mūsų vidinė, labiausiai prezentuoja mūsų kalbos turinys. Tai kai vyksta viskas ne pagal tavo norą, kai vyksta viskas ne taip, kaip tu suplanavai,
Žiūrėk, žmogus yra nepatenkintas, žmogus, žiūrėk, yra išsižeidęs, žmogus paskui netgi puola į isteriją ir visa tai prasiveržia, va būtent, žodžiais. Va tai todėl patarlių knygoje 18 skyriaus 21 eilutė yra labai aiškiai parašyta. Sako, mirtis ir gyvenimas yra liežuvio galioje. Ir tai yra iš tikrųjų labai gilus, labai teisingi žodžiai. Mirtis arba gyvenimas. Tavo pasakyti žodžiai apsprendžia. Prisiminkit, ką sakė Jėzus. Ne aš teisiu jūs. Jūsų pačių pasakyti žodžiai jūs nuteis. Ar aišku? Taigi, aš jums sakiau, užimk tokią poziciją gyvenime, kuri leistų veikti Dievui. Bet tavo žodžiai, jie pasako tikrąją poziciją. Galbūt tu širdį ir sakai, viskas, va, dabar jau, bet tavo žodžiai, jie dėja išduoda tikrąją tiesą. Pavyzdžiui, tu nori, kad tavo vyras tave mylėtų. Bet tu tos meilės sieki labai keistų būdų. Tu sakai, nu ir gerai, ir nereikia. Ir tu žiūri per petį, ar tavo vyras puls ant kelių ir sakys, brangioji, aš tikrai suklydau, atsiprašau, aš tave myliu. Ir tu žiūri per petį, o tas fruktas, vietoj to, kad bėgtų paskui save, sako, nereikia, nu ir gerai, ir nereikia tada. Ir po galais, kas laimėjo? Tu širdį norėjai, kad tave mylėtų. Bet savo žodžiais tu labai kaip suaugęs žmogus, žinantis, ką darai, tu labai konkrečiai įvardinai. Man nereikia tavo meilės. Ir kas laimėjo? Tavo pasakyti žodžiai apibrėžė tavo poziciją ir tavo vyras kaip suaugęs žmogus, jisai blaiviai vertino ir sakė, okei. Ir tu paskui vaikštai visas nelaimingas. Taigi, laimėjo žodžiai, o ne širdis. Tai aš va todėl ir sakau, labai sunku yra suvaldyti liežuvį. Tu žiūrėk, gražiai suplanavai viską. Bet kai tik tapo sunku, tu pasidavei ir, kaip aš jau tada sakiau, ir vėl atgal sugrįžai į tą komforto zoną. Va ten, kur tavo pyktis, ten, kur tavo keiksmai rusiški, va ten tavo komforto zona, nes tu ten esi įpratęs. Ir iš jos išeit, va būtent, išsigandai ir pralaimėjai šitą kovą. Taigi, va todėl laimėjo ne tavo širdis, o žodžiai, kuriuos tu pasakėjai. Tai dabar, kodėl pralaimėjai? Va būtent, tu praradai viltį, kad gali laimėti. Bet aš jums sakau, bet tu juk gali nugalėti savo silpnumą. Tai vat mes kaip suaugę žmonės turim labai aiškiai suvokti, kad tu pats nusprendi, tu pats atiduodi sprendimo teisę savo gyvenime arba į Dievo rankas, arba į priešo rankas. Ir kaip tu tai padarai? Tiesiog savo žodžiais. Toliau. Ar pastebėjot, kokiais momentais dažniausiai prarandat viltį? Vat ypač sakau, dirbant su jaunimu, dirbant, va būtent, sielovados darbą. Aš manau, nekart jau esat va būtent nusvilę ant vienos vietos. Tu stengiasi, aukojiesi, o galiausiai pasirodo, kad niekam to nereikia. Va čia ir yra skaudžiausias suklupimo akmuo. Va tas nusivylimas yra skaudžiausias akmuo. Tai jeigu tai vyksta vieną kartą, nu tai bala nematė. Užsiklijavai ant širdies pleistriuką. Nu jeigu įvyko antrą kartą, nu tiek tu ant viršaus dar vieną pleistriuką. Bet jeigu tai vyksta reguliariai, tu net nepajunti, kaip staiga tau pradeda pamažu, bet nusvirti rankos.
Prieš porą metų man skambina vienas katechetas, sako, Pijau, mes norim tave pakviesti į Advento vakarą. Sakau, o vaikeli, čia man iš Latvijos važiuoti, čia ne 400 km, daugiau negu 400. Nu taip, bet mūsų parapija tiesiog mirusi. Ir mes, nu ir žodžiu, sakė, mes norėjom daryti alfa kursą, bet klebonas sakė, girdi, niekam čia neįdomu, nieks neateis, raminkis. Tas katechetas sako, mes norėjom vasarą daryti jaunimo stovyklą. Klebonas sako, girdi, tiems kaimietukams neįdomu tos tavo stovyklos, raminkis. Sako, pagalais, tai bent Advento vakarą galim pasidaryti ar ne? Gerai. Tai sakau, ką klebonas? Sakė, klebonas neprieštarauja. Ok? Atvažiuoja šitą parapiją, vaikeli, matos, jie tokią reklamą padarė, aš ateinu, kokie 5000. Gerai, 500. 500 žmonių. Žodžiu, bažnytkaimis kažkur gal iki 2000 gyventojų, 500 kokie žmonių susirinkę, susigrūdė tiesiog į tą bažnyčią. Tai žinai, kai aš pamačiau šitiek žmonių, tai klausyk, palauk, tai šūkavau, riekavau ten, visi plojo, visi juokės, už belenkokius klausimus uždavinėjo, aš jums sakau, jeigu galėjo pavykti tokiam suknistam bažnytkaimy renginys, tai buvo idealus renginys. Po šito nepaprasto renginio ateinu į zakristiją ir demonstratyviai rengiuosi, su ta mintim, kad, kažin, kelionės išlaidos kaip. O klebonas stovi ir su kuo tareisi, pas tą ir klausk. Aš galvoju, kad nugriusiu ten tiesiog zakristijai. Po galais, žioplytų, tau net piršto nereikėjo pajudinti. Katechetas, pasaulietis. Viską padarė už tave. Latrai ir tie atėjo į tą susirinkimą. Gyvenime nebūtų atėję. Klebonas vietoj to, kad išeitų, dėkotų, ten nežinau, ateitų su rožėm, Pijau maladėts, ne. Pažaiskim dabar įsižeidusių jų žaidimą. Ar suprantat, apie ką aš kalbu, kad po galais, va tada ir nusvyra rankos. Bet palaukit, čia ne pabaiga dar istorijos. Žinoma, tą kleboną iškėlė, suprantama. Naujasis klebonas skambina man. Sako, Pijau, girdėjom, kad jūs čia buvot pas mus, čia sukėlėte furorą. Sako, noriu jūs pakviesti, kad atvažiuotumėt vėl, nes norim daryti alfa kursą ir nerandam žmonių su iniciatyva komandai. Ir aš sakau, pala, bet jūs turi tokį puikų katechetą. O klebonas tas sako, žinok, tas katechetas kažkoks keistas. Aš sakau, darykim alfa kursą, o jisai sako, girdi, niekam čia nereikia. Raminkis, klebonė. Aš galvojau, kad tiesiog pradėsiu verkti, va ten tiesiai į tą telefoną. Tai ar suprantat, kodėl aš jums skaičiau va tą keistą vietą iš Zacharijo knygos, iš Senojo testamento. Jūs esat vilties kaliniai. Dirbdami va tokį darbą, kur tau dažnai net ačiū nepasakys. Jūs esat vilties kaliniai. O tai reiškia, tu esi kalėjime ir negali išeiti iš vilties. Tu esi kalėjime, tu užrakintas viltyje ir negali išeiti, pasikeikti visais žodžiais ir vėl grįžti. Aleliuja. Ar karas, ar pandemija, ar covidas, nesvarbu, tu esi užrakintas viltyje. Ir va tą turit išmokti, tą turit suprasti. Ir žiūrėkit, aš todėl ir sakau, po galais tu turi labai atsakingai rinktis žodžius. Kodėl? Todėl, kad mes gyvenam tarp žmonių. Mūsų gyvenimas įtakoja kitų žmonių gyvenimą. Ir tu net pats nesupranti, kad
tu savo pralaimėjimą perduodi kitam. Va tam ugnimi degančiam katechetui klebonas tiesiog kibirais pylė, kol tas iš tikrųjų įtikėjo, kad niekam čia neįdomu. O aš sakau jums, melas, kad niekam neįdomu. Kaip tu, kaip tikinti žmogus, ir ne šiaip eilinis tikinti žmogus, bet pasiryžęs, kad po galais dėl dangaus karalystės kažką noriu padaryti, kaip tu turėtum elgtis. Tai va tavo situacijoje, tavo reakcija turėtų būti tokia. Viešpatie, aš tave šlovinu. Klebonas sako, niekam čia neįdomu, o tavo reakcija, viešpatie, aš tave šlovinu. Ir aš žinau, kad tu veiki mano va šitam plane. Bet jeigu tu matai, kad aš galbūt ne visai ir tu galvoji, Dieve, kad gali geriau padaryti, davai, okei, aš sutinku. Viešpatie, aš tavim pasitikiu, mano viltis yra tavyje, davai darom. Va tokia turėtų būti tavo reakcija į niekam čia neįdomu. Ar aišku? Negirdžiu. Savoka viltis apibrėžiama, dabar paklausykit, apibrėžiama kaip išsiugdyta nuostata. Aš nebereikalo jums pabrėžiu šitą žodį, išsiugdyta. Tai va trečias punktas yra toks. Pirmas yra, priimk poziciją, kuri leistų veikti Dievui. Antra, keiskis ir išorėje. Keisk savo išraišką į išorę. Ir va būtent, trečias, ugdyk savyje vilties mentalitetą. Ugdyk vilties mentalitetą. Tai reiškia, nesustok, tegul tai auga. Viltis yra lūkestis. Dabar lūkestis ko? Daug žmonių, kurie vaikystėje, paauglystėje patyrė labai nepalankės sąlygas. Šeimoje barniai, šeimoje alkoholis, šeimoje skyrybos, patėviai kažkokie. Ir ar suprantat, ir žmogus augęs va tokioje aplinkoje, ką jisai išsiugdo, jis išsiugdo, žinot, kaip liaudis sako, va tokia bloga nuojauta. Va tokia bloga nuojauta, kad eilinį kartą vėl įvyks kažkas negero. Eilinį kartą vėl gausiu į kailį. Eilinį kartą vėl mane įskaudins. Eilinį kartą. Ir žmogus taip pripranta, kad tai yra savaime suprantama jo būsena. Ir dabar, kur yra problema? Žmogus, kai užauga, jis suaugęs būdamas dažnai net nežino, kad turi va šitą savybę. Kitaip tariant, jisai turi nuo tų jaunystės, paauglystės laikų išsiugdytą antiviltį. Jis išsiugdė antiviltį. Ir va būtent, va tą blogą nuojautą. Ir tu tiesiog suaugęs žmogus būdamas, bet vis tiek turi va tokią kažkokią keistą, nesuvoktą, bet kažkaip, kad eilinį kartą gal kažkas ir nepasiseks, bet tai žinot, kaip liaudis sako, norėjom kaip geriau, o gavos kaip visada. Ir va būtent, gavos kaip visada, tai reiškia gavos blogai. Ir va būtent, ko žmogus laukia, jisai sako, norėjau kaip geriau, deklaruoja tarytum, kad noriu, kad būtų geriau, bet širdį ko jisai laukia, kad taip kaip visada. Kitaip tariant, pralaimėjimo. Žmogus pats laukia pralaimėjimo. Taigi, ir kai kurie iš jūsų čia esantis, aš manau, jūs suprantat, apie ką aš kalbu. Tai tu esi suaugęs žmogus, bet pirma problema iš to kylanti. Tu nepasitiki žmonėm. Va tas nesveikai išsikerojęs savisaugos instinktas tau neleidžia pasitikėti žmonėm. Netgi tuo, kurį tu myli. Netgi tuo žmogum, kuris tave myli. Tu pasitiki, bet 86%.
Ir nešioji skausmą, nešioji nepasitenkinimą, kažkokius nervus savy. Ir bijai būti savim, nes tu jau gyvenimo esi pamokytas. Ir lauki, kad vat vėl mane išduos, vat vėl mane įskaudins. Tai geriau ir va tada pradedi žaisti teatrą. Man viskas gerai, man viskas gerai. Klausi, kaip gyveni, kaip pasakoji. Ir tu supranti, kad kažkas ne taip su to žmogum, ar ne? Va, ir tą teatrą tokį, kad man viskas gerai, kiek tu gali žaisti? Kada tu esi artimam santyki, pavyzdžiui, kada jūs mylit vienas kitą? Gerai, mėnesį gali taip žaisti tokį teatrą. Maksimum 3 mėnesius, bet laikui bėgant žmogus, tikrai tave mylintis, jis pradeda jausti, kad po galais kažkas ne taip. Kažkas falšyvo yra tavy, mūsų santykyje. Ir suprantat, tas nenuoširdumas, kuris iš tos baimės kyla, jisai pradeda žeist tavo mylimą žmogų. Tas nenuoširdumas pradeda tiesiog įžeidinėti, nors tu sakai, viskas gerai, šiandien nuostabi diena. Bet tas žmogus yra tiesiog giliai įžeistas, nes nesupranta, kas yra, bet nujaučia tą nenuoširdumą. Taigi, aš todėl sakau, nenuoširdumas nužudys bet kokią meilę. Jeigu turi šitą bėdą, tai dabar čia dar ne didžiausia problema, kad tu nepasitiki žmonėm. Dar didesnė yra problema, kad tu nepasitiki ir Dievu. Tai reiškia, kai tu tampi tikinčiu, kai tu priimi viešpatį Jėzų į savo gyvenimą, kai tu pradedi domėtis, koks yra Dievas ir ką reiškia Dievo meilė tau, tu staiga supranti ir išgirsti, kad pasirodo Dievas nori, kad tu būtum laisvas, pasirodo Dievas nori, kad tu būtum laimingas, pasirodo Dievas nori, kad tu tiesiog mėgautumės, kaip sako, gyvenimo pilnatvė, bet tu gyvenimo pamokytas, tu galvoji, kokias nesąmonės čia tas Dievas kalba. Nes stebuklų juk nebūna, būkim realistai. Tavo pozicija tokia ir yra Dievo atžvilgiu. Stebuklų nebūna, būkim realistai. Taigi, dar blogiau, kai tu ir su Dievu pradedi žaisti tą patį teatrą, kad man viskas gerai. O tai reiškia, ką aš to noriu pasakyti? Tu meldiesi, Dieve padėk, bet niekada nesimeldi, Dieve perkeisk mane. Tu meldiesi, Dieve padėk man įvykdyti šitą projektą, čia ką žinau valdovų rūmose, o vaikeli, tai čia ne jokas. Bet niekada nesimeldi, kad viešpatie išgydyk mane. Ar suprantat? Tu ir prieš Dievą pradedi žaisti šitą teatrą, kad viešpatie į mano gyvenimą prašau nesikišk. Būkim draugais, bet, ne? Bet užtat padėk man realizuoti šitą projektą. Tai todėl tu meldiesi už kitus žmonės. Tu esi pasiruošęs atiduoti gyvybę už kitą žmogų, bet už save tu niekada nesimeldi. Taigi, aš todėl ir sakau, ugdyk savyje vilties mentalitetą. Ir aš kai sakau, kad ugdyk, aš todėl ir sakau, tai yra išsiugdyta savybė. Dievas aiškiai sako, aš noriu, kad tu būtum laisvas. Tai dabar taip, laisvas nuo ko? Nuo antivilties. Dievas aiškiai sako, aš noriu, kad tu būtum laisvas nuo tos prakeiktos blogos nuojautos. Laisvas kam? Dievas sako, aš noriu, kad tu būtum laisvas vilčiai. Aš noriu, kad tu iš savo gyvenimo išmestum antiviltį. Kad atsilaisvintų tavo sieloj, tavo gyvenime erdvė ir ten galėtų apsigyventi viltis. Tai aš kodėl sakiau tą žodį ugdyti? Todėl, kad tavo, šiuo atveju sprendimas turėtų būti toks. Aš sąmoningai
renkuosi viltį. Aš sąmoningai renkuosi viltį. Pirma, antra, bet Viešpatie, aš esu tik žmogus. Tu mane pažįsti, tu žinai mano bėdą. Todėl aš sąmoningai Viešpatie prašau, perkeisk mane. Juk tu sakei, kas net gims iš aukštybės, neįeis į dangaus karalystę. Tu pažadėjai, Viešpatie, aš noriu būti kaip tik va to egzempliorium. Aš noriu būti va to, kur tu, Viešpatie, paėmi kaip tą molį. Aš esu tik rinkinys dulkių, atomų. Bet kada kurianti Dievo ranka tuos atomus paima ir suminko, ir kaip Biblijoje parašyta, ir įpūtė gyvybės dvasią. Va tai tas dulkių rinkinys taiga tampa Adomu. Tai va pirma, aš sąmoningai renkuosi viltį. Bet antra, Viešpatie, aš tavęs prašau, kad tu iš tikrųjų mane atgimdytum iš aukštybių. Noriu būti naujas žmogus. Nebenoriu būti va tokiu antivilties žmogumi. Sąmoningai. Tai va, sąmoningai reiškia suvokiant, kas vyksta. Taigi, mes turime sąmoningai gyventi meilėje. Jėzus sako, aš jums įsakau, mylėkit vienas kitą. Tai jeigu tai būtų savaime, kad, tai tada Jėzus nesakytų, kad aš įsakau. O dabar Jėzus sako, aš jums neduodu jokių įsakymų, palieku vieną vienintelį įsakymą, mylėkit vienas kitą. O tai reiškia, aš apsisprendžiu sąmoningai meiliai. Taigi, mes turime sąmoningai gyventi meilėje. Nesugebi to, melskis. Nesugebi to, prašyk. Juk aiškiai yra parašyta, kas prašo, tam bus duota. Ir prisiminkit, ką aš skaičiau, 2 gubai, negu kad tu prašai. Toliau, mes turime dvasios vaisius sąmoningai puoselėti. Ne šiaip, kad, ką žinau, tenai pramokom katekizmą. Va, kaip čia mergaitė sakė, mes baigiam teologiją. Laipteliu aukščiau. Mes baigiam teologiją, bet to neužtenka. Laipteliu aukščiau, prašyčiau. O tai reiškia ugdyti dvasios vaisius. Mes turime sąmoningai pažinti Dievo žodį. Tai reiškia, neužtenka vien tik per mišias paklausėm dar klebono dūsavimų ir tipo, aš žinau Dievo žodį. Aš dar kartą sakau, tu sąmoningai turi pažinti Dievo žodį, nes Dievasgi jis kalba. Biblija tai ir yra informacija ateinanti iš kūrėjo tau, kūriniui. Ir jeigu tu nepažįsti Dievo, nepažįsti, ką kūrėjas tau yra paruošęs, tai žinoma, kad tu esi tik civiliokas. Taigi, kitaip tariant, aš pabrėžiau, nebereikalui 18 kartų sakau tą žodį sąmoningai. Kodėl? Todėl, kad kai tu ryte ateini prie spintos, tai rūbaigi savaime neapsirengiant tavęs. Ryte, kai tu atidarai spintą, tu sąmoningai turi išsirinkti, ką šiandien apsirengsi. Nes, kaip visada, nėra kom apsirengti. Taigi, iš to, kad nėra ko apsirengti, tu sąmoningai renkiesi, ką šiandien vilkėsi. Ir įdomu yra tai, kad praktiškai visose gyvenimo srityse mes žinom, ką turim daryti. Mes žinom, kad patys turim daryti. Bet yra keletas sričių, kur mes nutarytum iškritę iš medžių. Viena draugė, gera draugė mano, neseniai atsiuntė žinutę su fotografija ir parašyta linkėjimukai iš Romos ir nusifotografavus prie Panteono. Žinot, ką aš jai parašiau? Ir aš norėčiau tokios kelionės. Po galais pasirodo bilietas į Italiją, į Romą 25 eurai. Tai ką žinau, pirmin atgal.
atsigėrė kavos prie to kažkokio ten panteono, kokios bėdos. Nu, aš jau nekalbu apie sritį, kur norėčiau, kad mano butas būtų vėl švarus. Ir iš tikrųjų mums reikia daugiau ryžto tame, ką Dievas nori iš mūsų, ką Dievas nori dėl mūsų. Žiūrėkit, Dievas davė šventosios dvasios dovanas ne tam, kad mes būtumėm kažkokie svyronėliai, ne tam, kad visą laiką diskutuotumėm, ko mes negalim. Darom alfa kursą. Nu tai nėra komandos, a ne? Kai myli, matai galimybės. Kai nemyli, matai aplinkybės. Taigi, darom alfa kursą, nėra komandos. Ne komandos nėra, meilės nėra. Va kur problema. Taigi aš todėl dar kartą sakau, Dievas davė mums šventosios dvasios jėgą ne tam, kad būtumėm svyronėliai, kurie pastoviai diskutuojam, ko mes negalim, ko neturim, ko nepajėgiam. Mes žinom, kad mums kažkas priklauso, aš sakiau, Dievo pažadai, Kristus mums pažadėjo. Tai reiškia, Dievas mums kažką pažadėjo, paliko, ar ne? Ir iškart prasideda problema, o kas mums tai paduos? Tai atsakau, blemba, atsistok nuo sofkės, pasistiepk ir pasimk nuo lentynėlės, kas ten padėta. Dievas ten tau padėjo, pasistiepk ir pasimk nuo lentynėlės. Taigi, ir tam suprast reikia tikrai daug pastangų. Todėl aš jums ir sakiau, įsileisk viltį į savo širdį. Ir kai tu sąmoningai laikysies tos vilties pozicijos, tu prašysi Dievo, kad jisai perkeistų tave. Tavo gyvenimas jisai pradės keistis. Ir supras, kad tu negali laukti, kol tave užplūs kokia nors teisinga, pozityvi emocija. Gal niekada tavęs neužplūs tokia emocija. Viltis ką daro? Viltis sako, davai, kalbėkim lietuviškai, davai dabar jamam šitą darbą. Viltis sako, jamam šitą darbą. O paskui atsiras, žiūrėk, ir emocija, kai pamatysim, kad visai neblogai mums sekas. Taigi, turiu baigti. Kodėl jums visą tai kalbu? Prieš keletą metų mane pakvietė į Šiaulius. Buvo ar tai atsinaujinimo diena, ar tai šeimų diena, dabar neatsimenu. Ir renginys Šiauliuose, ten yra toks legendinis kino teatras, daug vietų. Ir mane irgi pakvietė, kad Pijau atsivežk popierių, pašnekėk biški gerai. Ir aš užlipu ant scenos, didžiulis kino teatras, už tą šitą salę dar didesnis, po galais kokios 5 eilės tuščios prieki, visi susigrūdė ten gale. Ir aš, žinai, taip durnai jaučiu, stovi ant scenos, čia žmonių nėra, aš nedatraukiu, kitaip tariant, nematau tavo veido, nematau tavo akių. Aš per kaukę nematau, tu šypsais dabar ar tipo Ir aš tiem žmonėms sakau, klausykit, ateikit, čia į priekį, ateikit, čia pirmos 5 eilės yra tuščios. Ir aš varau tą propagandą, atsistojęs į mikrofoną ir matos, kažkas tos priespaudos neapsikentė ir sako, Davatkos tegu sėda į pirmą suolą. Aš jums pasakysiu, nebėra davatkų. Taip, tos šventos moteris, tos šventos močiutės, dar prieš 30 metų jos buvo. Jeigu būtų reikėjo, jos su rankinukais tėvynę būtų apginusios. Jeigu būtų reikėjo, jos su rankinukais būtų viešpatį apginusios nuo visų erodų. Bet nebėra davatkų. Visos išmirė. Likai tik tu. Ar suprantat? Taigi, nebėra kam sėsti pirmą suolą. Nebėra kam sėsti pirmą eilę. Esi tik tai tu. Ir nebėra tos nugaros, už kurios tu galėtum pasislėpti. Jėzus pamenat, kaip sakė,
Jis matė žmonės pasimetusius. Ir Biblijoje, kaip rašo, sako, tie žmonės buvo pasimetę kaip avis be piemens. Ar pamenat, ką sakė Jėzus? Jėzus sakė taip, melskit pjūties šeimininką, kad siųstų daugiau darbininkų į savo pjūtį. Ką mes darėm? Mes daug metų meldėmės, mes prašėm per kiekvienas mišes, visuotiniai maldoj, kad Viešpatie duok Lietuvos bažnyčiai daugiau pašaukimų, kad taurės širdis jaunuolių ir varėm tą propagandą. Taip, aš suprantu, kad zakristijonas, kai skaito tos maldavimus, tai nifiga negali suprasti apie ką ten, bet Viešpats išgirdo šitą maldą. Mes visi meldėmės ir prašėm, kad Dievas siūstų daugiau darbininkų ir Dievas siuntė daugiau darbininkų, siuntė tave. Ar suprantat? Ir va tu esi tas žmogus, kuris šiandien tiesiog privalai atsistoti iš galinės eilės ir demonstratyviai ateiti atsisėsti pirmą eilę. Nes jeigu ne, tu daugiau nėra kam. Paimti vėliavą į rankas, imtis tos lyderystės, eiti pačiu pirmu žmogum, kad paskui tave eitų, va būtent jauni žmonės. Daugiau nėra kam. Dievas pašaukė tave. Tai kai bus sunku tau eiti su ta vėliava, prisimink asiliuką. Prisimink, kad ta našta, kuri užkrinta, tos dulkės, tas purvas, asiliukas vargšas naivuolis ant tiek, kad jis galvoja, čia žmonės pagalbą jam siunčia. Lygiai taip pat tu pabūk tuo naivuoliu. Nusipurtik tą purvą, tą sunkumą, tą naštą, tą skausmą ir tegul jis tave kilsteli po galais, va tas skausmas per geras sprendė aukštyn. Tai pabaigai noriu pasakyti tik tai vieną. Bet jeigu tame nėra Kristaus, tai visa tai yra tik tai tuščias oras. Jeigu tame nėra Kristaus, tai jūs irgi esat oro pardavėjai. Tai ką aš noriu dabar padaryti, aš labai noriu kiekvienam iš jūsų padėkoti. Ačiū tau. Ačiū tiem žmonėm, kurie iš tikrųjų suorganizavo šitą forumą. Ačiū jiems. Ačiū Pijui, kad iš čia visą valandą riekavo linksmai. Bet labiausiai ačiū Viešpačiui už tai, kad jis tave va čia į šitą salę šiandien pakvietė. Ačiū to Viešpatie.